Nežinau, kas esat susidūrę su telefoniniais sukčiais, bet skambutis vidury nakties, labą dieną, skambinam iš policijos, pasitikėjimas. Jūsų artimasis papuolė į eismo įvykį, šokas. Per 2 valandas turit pristatyti atitinkamą pinigų sumą, kad čia viskas būtų ok. Reiškia, įspraudžiami laiko rėmus, tu turi 2 valandas laiko. Per tas 2 valandas tu rūpinsies, kur gauti pinigus, bet negalvoti, o čia kartais manęs nemausto. Tai dabar pažiūrėkit su tais pačiais laiškais, kas vyksta. Atsiuntė laišką DPD, ne va tai DPD patikima kontora, patikima, sukėlėm šoką. Jums yra siunta iš kažkur, siunto, kurios nelaukiu, gal man, gal ne man, nežinau, gal kažkas vertingo. Ir tada, žodžiu, spauskite čia, nes toj mes tą siuntą grąžinsim atgal. Reiškia, yra įsprausta į laiko rėmus, kad atimama galimybė kritiškai pamastyti, pala, kas čia siuntė, ką siuntė, kodėl siuntė ir taip toliau. Žodžiu, psichologija veikia taip pat. Tai turėkit minty, jeigu jums kažkas sukėlė šoką, pergalvokit, ar tai nėra pasitikėjimas, šokas ir įsprausti laiko rėmus. Jeigu šitie 3 sutinka, jūs bando apmauti garantuotai.